pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radio eteryje pasimatymai. Ir šiandien aš kalbėsiuosi su politike, ekonomiste Aušra Maldeikiene. Aušra, labai džiaugiuosi, kad jūs atėjot. Man labai geras su jumis pagaliau susipažinti. Malonu. Informuoju iš karto klausytojus, kad mes įrašome laidą prieš, nes ir Aušra tikriausiai trečiadienį bus savo rimtose darbuose, aš būsiu išliekusi į nuostabų miestą Edinburgą, dėl to mes įrašome pokalbį penktadienį. Tai Aušra, kaip jūs gyvenate pastaruoju metu? Ramiau negu anksčiau. Seime yra viena darbo vieta. Man nereikia kaip daugumai viešo sektoriaus žmonių dabar dirbti 4-5 darbuose, kad galai sueitų. Tai ta prasme labai gerai. Mhm. Sudėtingiau galbūt, kad kartais reikia išmokti atsijungti nuo aplinkos, kur yra, iš tikrųjų tokia kukliai pasakiusi šiek tiek kitokia negu anksčiau, nes jeigu aš anksčiau turėjau universitete, mokykloje labai intelektualią aplinką, tai dabar kartais aš turiu žmonės, kurie yra turi labai iškių interesų ir tas kartais mane erzina, bet nieko nelabai piktybiškai. Mhm. Čia natūralu, čia tiesiog tokia profesija. Tai aš ir norėjau iš jūsų sužinoti, kad aš niekad nesu dirbus Seime, nežinau, kaip iš viso tai atrodo. Jeigu jums reikėtų paaiškinti žmogui, kuris iš viso neįsivaizduoja, kaip tai atrodo ta diena Seime, ką jūs jam papasakotumėt? Na, pirmiausia, turbūt pasakyčiau, kad yra labai nenuspėjama diena. Mes turime labai aiškų tvarkaraštį. Pirmadienis yra diena, kai tu dirbi su rinkėjais. Mano konkrečiu atveju aš to nedarau, todėl kad aš noriu turėti nors vieną dieną, kai aš skaitau. Per savaitę vidutiniškai reikia perskaityti apie mažiausiai porą tūkstančių puslapių dokumentų, ko paprastai žmonės nežino ir nesuvokia šito. Tiesa, jeigu tu neskaitysi, tai mūsų žurnalistai tavęs to neklaus niekada, nes jie irgi neskaito, dėl to galima ir neskaityti. Tai aš manau, kad čia žurnalistikos problema, kad jie neseka, ką iš tikrųjų veikia. Tai akivaizdu, kad aš nesuspėjau perskaityti 2, o kartais net ir buvę yra, kad mes skaičiavom 4000 puslapių, bet aš visiems jų perskaitau apie 300-400 kartų su padėjėjimas, pasidalinam dar truputį. Tai pirmadienį aš paprastai dirbu ir skaitau, arba jeigu būna kokie nors svarbus susitikimai su žmonėmis, kurie turi dažniausiai kokiomis nors, neįgaliųjų organizacijom ar taip. Antradienį yra Seimo posėdžiai, jie trunka nuo 9 iki kokių paprastai 6-7. O vakare dar galbūt koks nors renginys, kur nereikia labai būti, bet ateiti reikia ir pamirksėti akim, tai toks užsiėmimas. Mhm. Trečiadienį būna iš pradžių audito komiteto posėdis, po pietų Europos reikalų komiteto posėdis, o per tarpą neįgaliųjų komisija. Tai čia tokia diena, kada mes posėdžiaujame. Ar tai yra prasminga? Kartais labai, kartais visiškai ne. Na, tiesiog tu turi užsiėmimą. Ketvirtadienį vėl posėdžiai, penktadienį Europos reikalų komiteto posėdis ir panašiai nuo 1 valandos jau būtų galima eiti namo, jeigu nereikėtų skaityti. O dar vis dėlto aš stengiuosi, čia toks yra mano ir įėjimo į Seimo tikslas, ko aš ten nuėjau. Aš ir nuėjau to, man labai ačiū už klausimą, bet aš ir nuėjau to paaiškinti žmonėm, ką veikia Seimas. Vėlgi aš sakyčiau, kad tai yra didelė Lietuvos žurnalistikos problema, kad mūsų žmonės įsivaizduoja, kad Seime nieko galima neveikti, kad už nieką duoda pinigus ir taip toliau. Ir paprastai yra toks socialinėse teorijose aiškus dalykas išsipildantis lūkesčiai. Kai tu tiki, kad tu, kai mūsų samdo per rinkimus taip, rinkėjai, kad ten tiesiog toks darbas, kada už gerą širdį, už gerumą mes galim jį padovanoti žmogui, tai tas ir nusiperka gėlytėmis ten, kažkokiomis dovanėlėmis ir elementariu melu. Nes tai iš tikrųjų elementariai kartais, aš skaitau, aš gerai žinau visų partijų rinkiminės programas, aš esu įdėmė išnagrinėjus, yra melų rinkinystė. Ir niekada žmonės neklausia, jūs padarysite mane laimingą kaip? Jeigu man kas nors į akis sakytų, Aušra, aš tikrai padarysiu per kitus 4 metus tame laimingą, aš truputį suklūščiau ir klausčiau, čia kaip. Pirmiausia, aš aišku paklausčiau to žmogaus, o kaip tu įsivaizduoji, kas yra laimė? Gal aš turiu visiškai kitą supratimą, kas yra laimė, iš kur tu žinai, ko man reikia? O po to aiškinčiausi kaip. Tai mūsų žmonės to neklausė ir juos truputėlį kaip avelės suveda į gardą. Tada jie įsivaizduoja, kad nieko žinot nereikia ir kas atsitinka. Dalis yra labai gudručių, kurie ateina savo reikalų tvarkyti Seime, o kita dalis yra tos truputį avelės. Seimo nariai, kurie mirksi akimis. Kartais pasitaiko tokios
Aš truputėlį dirbu, nu, labai skambi, nuskambės, tai aš įdedu čia ir šiokią tokią dozę autoironijos, bet tai kas vadinasi, būkite žemės druska, tai aš esu ta druska, nu, kuri ten biškį jos nervina. Tai 4 metus iškentėsiu, dar liko 2,5. O daug ginčiatės? Dėl savaime suprantamų dalykų? Nu, matot, kad tu galėtum ginčytis, tu turi turėti su kuo ginčytis. Seimo problema yra ta, kad labai dažnai nėra su kuo ginčytis. Na, sunku ginčytis su vaiku, pavyzdžiui, apie ekonomiką, kuris niekada negirdėjo, kas yra ekonomika. Tai arba vaikas yra iš sveikos aplinkos ir tada jisai domisi ir jis klausia. Nu, paprastai vaikai klausinėjo, kodėl taip, o kodėl taip. Jiem paaiškinė, jie paprastai turi kitą klausimą. Labai protingi vaikai kartais užduoda klausimų, nuo kurių tu lieki. Nu, kaip jaunimo žargonu sakant, apšalės. Nes galvoju, nu, kaip tai reikėjo sugalvoti, nes jis turi švarę sąmonę. Bet čia yra kitas dalykas. Žmogus turi žinot, kad jis nežino. Tokių Seimo narių yra ir keletas Seimo narių ateina manęs paklausinėti dalykų apie ekonomiką. Be abejo, aš kartais klausinėjau kolegų, kurie ten būna kokie nors gynybos klausimai, kur aš tikrai nelabai ką išmanau. Tai aš nainu ir paklausinėjau, tu, aš esu išskaičiavus, kurio žmogaus, ko galima klausti. Bet dažniausiai žmogus turi aišku interesą. Jis ateina sutvarkyti kokiu nors savo reikalų. Mūsų Seime nepamirškime apie 60% Seimo narių. Ne jiems Seimo nario algos reikia, ne jiems ko reikia. Jie turi verslus, jie turi savo interesus. Nežinau, nesvarbu, ant mamyčių užrašytus, ant senelių vaikų, ten giminaičių žmonų. Nes, nu, aš, pavyzdžiui, negalėčiau net ir už paskaitos universitete perskaityti ir gauti štai ten kokius nors ten 20 eurų. Bet galima gauti šimtus, jeigu jau tūkstančius, jeigu jau užrašyti ten šeimos narių. Tai vat jie tiesiog nelabai ten ir turi laiko gilintis. Tai čia labai yra toks sudėtingas dalykas. Tai daugiausiai ginčiuosi turbūt su tokiais žmonėmis, kuriuos labai gerbiu, labai myliu ir kurių kompetencijom labai tikiu. Pavyzdžiui, labai nuoširdžiai galiu ginčytis daugelio atveju su kokia Ingrida Šimonytė. Nes tai yra niuansuose paprastai detaliai. Kaip ginčytis su žmogu, kuris nieko neišmano, nu, kai jau labai užknisa, galiu pasakyti, kad žinot, teikit jūs iš čia. Bet čia paprastai nesėjimu nariam. Aš esu žmogus, kuris pasitraukė. Mm-hmm. Tai nei labai gerai, nei labai blogai, bet faktas. O jūs, mane jūs žavite tuo, kad jūs turit tą nuostabų racionalumą, žinias ir esate išsaugojusi emocionalumą, jautrumą. Man atrodo, kad tai labai sudėtinga, nes mūsų visuomenė dažno atveju smerkia tą, ypač moteriai, ir jeigu jinai eina į tas tokias sritis, kur yra įprastai laikomos labiau vyrų sritimis, tai jau tada reiktų kažkaip apkarpyti save. Ar jūs kada nors jautėte tą spaudimą, kad, nu, aušra... Būt gera mergaitė. Jo. Be abejo. Prieš labai daug metų, kokiais 92 ar 93 metais, man atrodo, leidykla... Ar ne Tyto Alba, kažkur iš leidyklų, tų jau vat senesnių, buvo išleidus tokią knygą, kuri vadinosi, gaila, aš jos nebetu, su malonumu perskaityčiau iš naujo, bet aš labai prisimenu tos knygos pavadinimą ir labai mane ten sukrėtusių dalykų. Ten buvo parašyta knyga, vadinosi kažkaip taip, kad gerom mergaitėm dangus? O blogom viskas. Tai mane iš tikrųjų auklėjo būt gera mergaitė, aš labai sąžiningai stengiausi tai įvykdyti, nes nu, tai buvo ir tėvelių nuostata nuo vaikystės labai tokia daug namų darbų. Namų darbų turiu galvoje, aš nuo 10 metų tvarkydavau didelį tėvelių būtą, turėjau išmokau virt valgyti, nu, labai daug visokių darbų atlikdavau, neskaitant, kad privalėjau gerai mokytis. Tai aš kažkaip natūraliai traktavau, kad, tai, nu, kad kažkaip tai pasaulis ir padarytas. Ir toje knygoje, prisimenu, net ir tokia vieta buvo, aš tuo metu kaip tik, kai ją skaičiau, turėjau, dirbau žurnaliste, labai, labai daug būdavo ilgos darbo valandos, vaikai buvo dar nedideli ir vaikam dėmesio reikėjo, tai aš buvau pasisamdžiusi tokia namų tvarkytoja. Ir ten buvo parašyta, kad geros mergaitės prieš atpažinti, kaip jas galima, prieš ateinant namų tvarkytojai sutvarko namus. Tai aš iš ryto keldavausi anksčiau, kad biški viską taip sutvarkyti, nes ateis šiandien būtų tvarkyti. Ir tai mane taip sukrėtė, nu kartais tu kažkaip save pamatai iš šono. Tai aš tavo labai prisimenu, aš skaičiu ir galvoju, viešpatie, čia kaip apie mane rašo. Ir čia tyčiojas iš tos mano supratimo, kad taip yra teisinga. Ir aš iš tikrųjų labai sąžiningai stengiausi išmokti save pamatyti, kaip aš noriu gyventi. Tai nėra labai paprasta. Bet aš labai džiaugiuosi, kad manau, kad jaunesnės moteris, man vis dėlto 60 metų,
kad vis dėlto jaunesnės moteris ir jos nebeturi šito. Aš labai džiaugiuosi, kad mano vat, marčios, mano sūnų draugės, tar kai jie neturėjo žmonų, jos visai ne tokios laisvesnės. Tai čia mano kartos gal yra bruožas. Dėl to kartais atrodo privargusios, nelaimingos, aš apie savo kartos moterį. Jis tiesiog be proto daug dirba. Mhm. Tai aš stengiuosi. O dėl emocijų, nu, tai psichiškai sveikas žmogus turi emocijas. Jeigu jūs matote žmogų, kuris neturi emocijų ir šneka labai visada, nu, viską vienodai, tai variantai du. Arba jis turi labai didelį interesą emocijas slėpti. Pavyzdžiui, politikų atveju, tai reiškia, jūs perka. Yra už nugaros ryšių su visuomenė berniukai ir mergaitės, kurie pasako, kaip reikia atrodyti, tekstus jiems rašo kiti žmonės. Jūs pažiūrėkite, kaip vienodai mūsų dauguma politikų rašo, jie nemoka rašyti, tada pasisamdo kokį rašininką 28-33 metų berniuką ir mergaitę iš viešųjų ryšių. Jie visi tekstai vienu stiliumi, tas pats žodynas, jokios minties, niekur jokių konfliktų. Politika savaime yra konfliktas, nes tu daliniesi bendrus pinigus, tarkim. Tai taip, aš mokiausi, bet emocijos yra gėris. Tai yra, kas man yra geriausia, ne protas, o emocijos. Mhm. Nors labai dažnai žmonės bando aiškinti, kad vat, viskas su tam aldeike nebūtų ir gerai, bet ne viena moteris nesenai parašė. Po tos vat, mano kitokių pasikalbėjimų su Jankevičium, kad moteris protinga, bet visiškai neturi vidinės kultūros. Aišku, vėlgi paaiškinimo, kas yra vidinė kultūra, nebuvo. Na, tai turbūt aš nesėdėjau sušukuota, žinote. Kad jūs nebuvot savo vietoje, kur, man net atrodo, nežinau. Kad tai yra dažnai, kad, pavyzdžiui, aha. Ar jūs pastebit, kad dažnai moteriai yra pagyrimas, kad jinai, vat, šauni savo vietoje, ir aš galvoju, vat, kas yra ta moteris, ta vieta, ir dažnai, jeigu moteris kažkaip jos nežino, arba laiko savo vietą visą pasaulį, tai jau truputį negerai. Mes padarysim pertrauką, o aš toliau labai norėsiu su jumis apie tai pakalbėti. Tai žinių radio klausytojams primenu, kad čia yra politikė, ekonomistė Aušra Maldeikienė. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Prie mikrofono esu aš, Beata Tiškevičiūtė. Šiandien aš kalbinu politikę, ekonomistę Aušrą Maldeikienę. Tai įdomu toliau pasikalbėti apie tą moterų buvimą savo vietoje. Ir aš šiandien jūs pasikviečiau, nes aš jaučiu, kad aš turiu daug ko iš jūsų išmokti, nes aš stengiuosi, kad iš kiekvieno svečio aš kažko išmokčiau. Ir jūs esate vyresnė, turite daugiau gyvenimiškos patirties, man yra 28, dar dėl daugelio dalykų jaudinos, nervinos, stengiuosi kažką įrodyti, dažnai galvoju dar ne kaip, kad man patiktų gyventi, o kaip kitiems, kad patiktų, kad aš gyvenčiau. Tai Aušra, gal galite pasakyti, dėl kokių dalykų jūs nesijaudintumėt? Dėl kokių visiškai neverta jaudintis, kai tau yra 28 ir esi jauna moteris? Pirmiausia, turbūt visiškai neverta jaudintis dėl to, kad jaudinatės, kad jaudinatės. Suprantate, iš tikrųjų, nu, tu turi kažkiek gyventi ir tikriausia labai daug. Nes mano vyresnis sūnus už jūs vyresnis 10 metų. Tai mano abu vaikai už jūs gerokai vyresni. Tai aš galiu pasakyti, kad turbūt tu turi turėti kokius 45 metus ir va čia tokia būtų plius minus riba, kada normalus žmogus pradeda suvokti save iki galo. Tai yra, kas jam iš tikrųjų yra svarbu. O kai jaunas žmogus labiau ten nori būti kažkoks senas. Nu, o čia yra seno žmogaus privilegija. Mes labai negerbėme vyresnio amžiaus žmonių ir man, pavyzdžiui, labai dažnai sako tokį dalyką. Kam jūs sakot savo amžių, jūs gerokai jaunesnė atrodote. Tai čia toks nusikaltimas turėti 60 metų arba atrodyti, tai aš sakau, o jeigu aš jums pasakysiu, žinote, jūs tokia jauna, bet taip senai atrodo, tai jums patiks. Žmogus labai pasimeta, bet čia yra visiškai tas pats, čia yra nepriėmimas žmogaus, nu, va, ta prasme, koks jis yra. Kaip yra, taip yra. Tai vienas iš jauno žmogaus privilegijų yra būt pasimetusiam.
Va čia yra tas, jeigu man 60 metų žmogui vis dar nelabai aišku, ko jis nori, nu tai čia truputėlį yra blogiau, todėl kad reiškia jis tiesiog nu, negalvojo. Nes nu, tu visiems turi su savim dirbti. Tai pirmiausia, nesijaudinti. Čia yra labai nu, normalu, man atrodo. Man patinka, kai žmonės masto. Pat savaime, kada tu jau supranti, ko tu nori, aš irgi dar nelabai žinau, ko iki galo noriu. Tik aš turiu aiškesnį jausmą, ko nenoriu jau, čia yra daug. Bet tai... Nu, tai čia yra tokia jaunystės privilegija. Tiesiog nustoti, tiesiog būti savo ir gyventi. Žinot, ateis dar ta diena, kai jau nustosit jaudintis. Mhm. O jūs neseniai išsiskyrėte su savo vyru, su kurio buvote kartu 38 metus? Ne, mes buvom susituokę 38 metus, o mes paskutinius 4 metus negyvenom. Tai jeigu kartu buvom, tai 34. Tai čia vis tiek yra tikrai gana daug. Ir... Tiesiog galvoju, kaip dažnai vyresni žmonės sako, nu tai jeigu tiek metų jau kartu pragyvenom, tai dar ir, tai kam čia skirtis ir toliau tada gyvenkim. Bet jūsų toks poelgis yra toks rock'n'rollas. Ne, tai aš čia esu labai dėkinga savo vyrui, kad jis vis dėlto sugebėjo. Čia jau va, tas mano geros mergaitės auklėjimas man tiesiog neleido to reikalo užbaigti, kuris panašiai prieš 15 metų buvo aišku, kad yra baigtas. Tai aš labai dėkinga savo vyrui, kad jam užteko dvasios jėgų susirinkti daiktus ir pasakyti, nežinai, nebesikankinkim. Tiesiog tokio pokalbio gal nebuvo tiesioginio žodžio prasme. Bet mes tiesiog, mes jauni labai susitokėme ir mes iš tikrųjų turėjome kokius 10 labai gerų metų, bet paskui turbūt, vat, kaip tik mes, mums buvo po 20, kai mes tuokėmės. Tai kai mums buvo 30, mums jau pradėjo darytis aišku, kad mes turime 2 vaikus mažus. Ir viskas, bet kad mes skirtingi žmonės, na vyrai suauga turbūt apie 30 metų, kad mes iš tikrųjų turim labai skirtingas pasaulio sampratas, vizijas. Palaipsniui mes pradėjom skaityti, mes abu daug skaitėm, bet mes pradėjom skaityti kitokias knygas. Labai į pabaigą pasidarėme nepaprastai viens kitam malonus ir jau labai natūralu galėjo būti vos neklausimas, o jūs gersite kavos, nu be jūs, bet jau, nes nu kada tiesiog, o sako, ne, šiandien jau geriu. Tai yra, nu tai labai gal taip keistai atrodytų, bet tai lygiai taip pat keista, kaip, nu kai žmonės turi ten nu, kokius nors labai sunkius santykius su smurtu ar kas, nes tai vis vien yra, pažįstama žmogus gatvėje, su kuriuo tu maloniai šneki. Ir jau net nebesinori dalintis, tad tu supranti, kad nu, tu tiesiog iš kitų lentynų, aš tai vadinu, knygutės iš kitų lentynų. Mes paprastai tie, kurie mylime knygas, nu nededam klasikos su to, ką mes nusipirkome paskaityti traukinį. Aš kartais skaitau net kitos vadinamus tarnaičių romanus. Esu jų visokių paskaičius, labai man jie patinka, žiauriai juokingi ten. Taip, nu viskas taip greitai susitvarko ir paprastai, nu vat filmai tokie, yra tokie, darodo ten kažkoks kanalas. Nu visada atsitrenkia automobilį, visada išaiškėja, kad ten yra milijonierius ir dar su grafo titulu, nes tik milijonierius negražu, užsisuka žaidimas. Tai va, aš ir tokia skaitau. Bet taigi, jeigu tu gerbi situaciją, tu suvoki, kad tai yra knygutė rankinukui, kai tau ten kas nors, o yra knygos, kurias tu turi. Tai va, tiesiog pasidaro skirtingi dalykai. Tai tiesiog tai yra, nu, bet aš manau, kad aš, nu, kad tai yra labai gerai, kad mes nekartu ir aš dabar tikrai jaučiuosi daug laimingesnė. O baimės likti viena jūs neturėjote. Aš taip klausiu, ne dėl to, kad jūs turėjote ją turėti, bet kai aš skyriausi, man buvo gerokai mažiau metų. Bet aš tada jau turėjau tą baimę. Aš turėjau baimę, kada aš supratau, kad, aš ne, kad man ta santuoka yra sunki, bet tai buvo prieš kokius 25 metus. Suprantat? Tai ir aš po to ilgai tempiau. Ta prasme, aš manau, kad jūsų poelgis yra geresnis, logiškesnis. Aš iš tikrųjų turiu čia tokią problemą, kuri vadinasi praktikuojančio kataliko problemą. Kad kada tu esi praktikuojanti katalikė, tu labai aiškiai supranti, kad tavo skirybos reiškia ne tik tai skirybas, jos dar reiškia ir tai, kad tu iš tikrųjų nebeturėsi kitos santokos. Arba tu turėsi labai sunku pasirinkimą, nu, bažnyčioje būti tam tikras, nu, asmuo pašalietis, nu, suteikia palaiminimą per mišęs tokiems žmonėms, bet tada jau vien tas tavo atsistojimas, man visada kažkaip suspaudžia širdį, kai aš pamatau moteris, kurios prieina, ar vyrus, kurie prieina prie kunigo, nu, eucharistijos, nu, komunijos paimti ir sudeda rankas, kad jie negali jos priimti dėl kokios nors priežasties ir dažniausiai tai visada yra kunigas jos tiesiog palaimina. Ir dažniausiai ta priežastis ir yra antra santoka. Tai, nu, kad jie gyvena. Tai aš tą labai aiškiai turėjau tokį jausmą ir jis mane labai slėgė daug metų. Bet
aš tiesiog vėlgi ir išaugau. Tai aš nemanau, kad skirybos yra koks nors ypatingas blogis. Mhm. O jūs tikitės įsimylėti iš naujo? Oi, ne, neturiu tokių nei norų, nei... Aš manau, kad tai būtų baisi nelaimė, ta prasme, nu, nesgi, žinot, meilės jos ištinka žmonės, taip? Nu, ir kartais, jeigu jinai ištiktų, tai aš vėlgi turėčiau savo tos visus moralinius dalykus, bet aš nesu labai tas, bet toj vietoj mano emocijos yra labai tokios. Galėtų būti, įsivaizduoju, labai smagus, taiga. Nu, net, aš gal Dievas supranta, kad aš kokia nors silpna ir nepasiūs man. Kokį, aš ta prasme nežinau, aš nenorėčiau. Kokį Seimo narį, kuris nieko nesupranta apie ekonomiką. Gerai, nelinkėsiu ne. Ne, čia nesvarbu, kokios to žmogaus pareigos. Nu, yra keletą kartų gyvenime man jausmas, kad tai yra žmogus, va, nu, kad kolegos kartais tikrai, kurie man galėtų būti įdomus, kad tam tikrose aplinkybėse, bet tai tikrai nebuvo tas jausmas, kad jis ko nors virstų ar kaip nors. Tiesiog yra žmonių. Aš visą gyvenimą turėjau daug draugų ir vyrų tame tarpe, nu, su kuriais ten visai paplėpų ir dabar turiu labai daug, nu, Seime ten kolegų, su kuriam paplėpams tokius dalykus aptarėm ten kas, kur, kaip. Bet tai yra, nu, dalykai, tai nėra niekaip, tai neturiu jokios tokios plotmės. Mm-hmm. Tai sakau, porą kart gyvenime, anksčiau dar galėjau, turėjau tokį jausmą, kad, na, čia kažkaip ne taip ir gal nereikėtų palaikyti santykių, bet ir nepalaikydau. Tai iš tikrųjų, tai nėra taip paprastai įsimylėti tikriausia. Vienas dalykas, kai tau yra iki 30 metų ir kada tu, nu, esi laisvas labai. Paskiau tai yra sudėtingiau. Mm-hmm. Čia ir gemžiaus privilegija. Oi, padarysim pertrauką, nes dabar žinių radio eteryje žinios, o šiandien aš bendrauju su politike, ekonomiste Aušra Maldeikiene. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien aš kalbinu Aušrą Maldeikienę, ji yra Seimo narė, ekonomistė. Tai Aušra, man labai, aš skaičiau jūsų tekstą apie tai, kaip apie jūsų santykius su mama ir kad ji, jūs kaip ir, nežinau, ji gyveno globos namuose. Paskutinius 2 metus gyvenimo. Mhm. Ir jūs rašėte apie tai, koks tai buvo jums sunkus sprendimas. Ir iš tikrųjų tai yra visą laiką sunkus sprendimas, nes, nežinau, jūs kaip sakėte, kad esate praktikuojanti katalikė. Mhm. Ir kažkoks yra tas katalikybės dalykas, toks šūkis, kad nešk savo kryžių ir kentiek. Ir mes kaip tuos kryžius priimam daugą, kad ir nelaimingi santykiai, tada sergantis tėvai. Tėvelių kankinimą taip pat į kryžių įrašome, taip? Taip. Vietoj to, kad suteiktume tėveliams tinkamą globą, mes juos kankiname nepriežiūrą. Suprantat, iš tikrųjų, nu, aš tikriausiai niekada nebūčiau to rašius. Mhm. Tai yra, tas tekstas yra mano blogė. Jis atsirado todėl, kad prie manęs pripuolė vienos televizijos korespondentė, įvarė mane taip kažkaip į kampą. Visai kita tema buvo spaudos konferencija apie kažkas apie miesto biudžetą Vilniaus. Į parį kampą, čia sako, mes atskirai norim pakvėti ir sako, ar tiesa, kad jūs mamyte tokiu labai piktu tonu globos namuose, aš labai pasimečiau, man buvo labai skaudu ir paskiau taip, tiesa, grįžau namo ir viską parašiau. O situacija buvo tokia, mano mamyte daug metų sirgo Alzheimerį, ne tokia gilė senatvinė demencija. Tiesiog jai buvo diagnozuotas Alzheimeris. Ir mes kurį laiką nesupratome, aš dabar jau žinau, kaip atpažinti žmonės, kuriems jau tai grėsia ir kartais galima jiem padėti, bet yra toks etapas, kada tie žmonės turi turėti specialią medicininę pagalbą. Jiems reikalinga labai uždara erdvė, jiems reikia, kad jie turėtų nepaprastai tikslę ir aiškę dienotvarkę, ten turi būti žmonių, bet jie jų paprastai nepažįsta, vieni būti jie negali. Tu turi visą laiką, žodžiu, tai yra sudėtinga. Paskutinis 8 mėnesius iki jos kraustymos į senelių namus, jinai, aš ją žiūrėjau ir prieš tai jos viena sesutė žiūrėjo, taip, mes ilgai tempėm. Jinai jau ilgai nepažino mūsų, jau paskui visai nepažinodavo. Kol galų galia viena gydytoja protinga, kuri ten mamytė žiūrėjo, jau ta gydytoja psichiatrė, kuri prižiūri tokius vecenukus, jinai pažiūrėjo ir tokia, nu, pakankamai piktai man pasakė, sakė, ir čia ilgai, ponė Maldeikienė, su jūsų protu ir išsilavinimu, jūs kankinsite seną žmogų ir gydysite vieną sunkiausių neurologinių lygų meilę. Ar vis dėlto atiduosite ją, nu, į normalią situaciją? Man buvo tiesiog šokas, bet jinai labai teisingai sudėjo akcentus, ką aš dabar liūdėjau.
Na taip, dar keletą mėnesių mamytė buvo namuose, mes stovėjome eilėje, ten nėra taip paprasta, pakankamai brangu, nu, nors ir valstybės, tu ten ir mamytė stipendija, ir valstybė duoda tokiems žmonėms globą, visiems dar reikia mokėti apie 400 eurų, man nu, buvo pinigai, tai ir kai aš atidaviau mamytė į tą senavitą, ten yra keletą vietų Lietuvoje ir aš tikrai liūdėjau, kad senavitoj tikrai labai gražiai su tais senuliukais, va tokios situacijos senuliukais, dažniausiai močiutėmis, nes vyrams sunkiau tą pagalbą padaryti, mažiau vietų yra. Ir iš tikrųjų mamytė net skaityt pradėjo, gal, mes nežinodome, ar jinai supranta, ką jinai skaito, bet jinai mums išdidžiai skaitydo vieną kartą, jinai man net pasakė, eik iš čia, jinai, aš buvau vienintelis žmogus, kur jinai kažkaip suvokdavo, kad jinai tą žmogų žino. Jis sakydavo, rankutę pamojuodavo, taip man ateik, ateik. Bet vieną kartą jis sako, eik, sakė, aš skaitau su labai pastenkinimu. Nu, sakiau, man paskiau paskaitysi. Nu, bet jinai, pavyzdžiui, mano broliuko nepažindavo nieko. Bet iš tikrųjų, jinai buvo tokia labai rami, ten namuose blaškydavosi, blogai mėgodavo. Mes labai sunku jiems suderinti vaistus, jie geria be proto didelį kiekį vaistų. Jiegi negauna tos tokios adekvačios. O ten šalia visą laiką yra gydytojai, tai jiems suderina vaistų gerokai mažiau ir kartu jie ramus ir miega. Tai taip, tik taip mūsų visuomenė yra kokia problema. Yra labai nu, gerai valstybei. Čia yra valstybė ir biudžetui gerai, kada moteris, dažniausiai va tokio amžiaus kaip aš, ten 55 kiek, jos ir dirba, ir anukus padeda vaikam prižiūrėti, nes nu, vaikams į darbą reikia, pavyzdžiui, nu, mano marčiai, tikrai yra nu, labai sudėtinga neiti darbą, kartais kaip, ypač anukas buvo mažas, nu, jie dar kažkaip dalindavosi su vyru, bet tu ne visada, tu tiesiog paskui karjeros nebeturėsi, o tau reiks gyvent. Ir dar užmeta tėvus sergančius, nu ir jinai draskosi, kol neišlaiko. Tai čia iš tikrųjų dar daug visokių niansų. Kitas dalykas taip tiesiai pasakyti, kad bažnyčia lieptų kankinti seną žmogų namuose dėl to, kad tau atėjo į galvą. Nu, kad taip atrodo meilė? Ne, suprantate, dažniausiai aš bijau, kad kartais tai yra meilė, bet tokia nelabai tikra. Ir aš manau, kad mano meilė buvo daug netikresnė, kad aš jau iš tikrųjų iš paskutinių sukandus dantis naktį keldavusi 4-5 kartus, nes mamytė pasiklysdavo tarp, nu, tarp kambarių, nu, kiekvien tų kambarių keli, bet visien pasiklysdavo. O aš jau ten jau beveik protą praradinėjau nuo nuovargio, neišsimiegojimo. Bet blogiau yra kita, nu, meilė gali pasireikšti ir tuo, kad tu suteiki tam žmogų tai, ko jam to momentu reikia. Tai čia labai sunku pasakyti, aš manau, kad protingi gydytojai ir kai mes visada kaltinam vakariečius, oi, kokie jie nejautrus, ne, jie dažnai labai jautrus, taigi vis dėlto tu ir aš ten važinėdavau ir būdavau su mamite ir pasikalbėdavau. Iš šiaip senuryčiai labai malonių pasižiūrėjau kitų, tokių labai mielų žmonių. O iš kurių noras aukotis? Kam mes čia aukojame? Čia neaukame, čia yra tas pats trupučiuką noras. Labai dažnai tai slepia kitą dalyką, labai dažnai tai slepia norą parodyti, koks aš esu geras. Herojus. Nu, tams net visi aplink turi žinoti, kad va, aš pasiaukojau, aš to nepadariau. Tai tas, aš nesakau, čia kiekvienu konkrečiu atveju gali būti vairiai, bet labai dažnai. Nepamirškim ir vieno tokio dalyko. Aš dabar, vat, kai sėdžiu Seime, aš labai rūpinuosi ten tą visais įstatymais vieniem žmonėm, kurių praktiškai nėra. Senų žmonių problema nėra pensija. Seni žmonės turi įvairiausių problemų. Pirmiausia, vienišumo problema, dar kažką. Bet viena iš tų problemų yra, kad visame pasaulyje daugiausia smurto artimoje aplinkoje yra prieš dimensinius žmonės. O mes Lietuvoje neturim nei vieno tokio atvejo. Tiksliau, arba tai buvo keletą kartų labai išviešinta tose laidose 24 valandos, kai būdavo, kur iš tikrųjų parodė, kad taip vadinama gera priežiūra pasireiškė to, kad 7 valandą užmauna pampersus ir tada palieka iki vakaro, nes išeina į darbą. Tas senas žmogus pririštas lovoje rėkia, nes jisai nelabai suvokia, kas vyksta ir jam baisu jis vienas, bet kas, suprantat, žmonėm kitą reikia ir gyventi, tai vat kaltinti, ką nors dėl to pasidaro nulikę, bet čia yra smurtas, baisiausia forma. Tai man atrodo, kad mes tiesiog kartais savo problemas, mes tiesiog paslėpėm, mes daugelį problemų, mes ilgai slėpėme problemą prieš moterį, smurtavimą arba su vaikučiais, nederama elgesi ir net ten aiškinom, kad labai gerai vaiką mušti, nes taip darė su manimi, ypač kai tas Seime narys, kuris taip mėgsta kalbėti, aš jį pasižiūriu ir galvoju, nu tikrai, tai kad tave mušė tau davė didelį daug problemų su tavo susivokimu pasaulio. Bet mes jau dabar tai suprantame, vieną graždieną suprasime ir dėl senų žmonių. Bet mamytės nebėra labai kraudu. Tai, nu, tiesiog taip yra, kaip yra. Jinai buvo vis dėlto labai senas žmogus, ar 90 metų. Tai.
O kaip jūs dabar vat, iš to gyvenimo etapo, kuriame esate, kaip jūs galėtumėt apibūdinti, apie ką yra gyvenimas? Man kažkaip labai patinka, gal pastaruoju metu labai, keletą tokių knygų lietuvių kalba išvesta ir yra viena tokia knyga, vadinasi Stauneris. Ir tojame Stauneri yra man va, tokia lyg tai tam tikra loginė teisingo gyvenimo samprata kažkaip, tai išbūti savyje, su savimi ir kiek gali save pažinti, suvokti. Tiesiog išbūti, nesinervinti labai, daryti dalykus, kuriuos tavo širdis sako, kad reikia daryti. Nelabai kreipti dėmesį, ką apie tave kalba. Kartais labai sunku, bet labai sveika. Iš tikrųjų, nuo širdžiai pasakysiu, dabar mane jau įskaudinti komentarus. Aš jau tiek apie savisko esu prisiskaičiusi. Ir aš kartais netgi bijau, kad mane įskaudinti komentaruose darosi praktiškai neįmanoma. Aš truputėlį bijau prarasti tą tokį, tokį autentišką reakciją. Autentišką reakciją, tu skaitai, kad ten esi išsigimėlė. Ar ten, pavyzdžiui, visokių atsirado, ypač apie tas skirybas, kai jos praeitą. Jau buvo padaryta tikrai viskas, mes su vyru tikrai jau ten sutarėm, kad nei skelbimų, nei nieko. Tai yra bendrų sutarimų, mes prieš tai pasidalinom visą turtą, kiek ten būtų pasidalinome viską, kad mažiausių nebūtų pretekstų ir visien atsirado žmonių ir nei komentarų, nieko nebuvo, tik iš tikrųjų tai buvo tokios labai jau. Tai teisingos skirybos, kaip jas žiūrėti, tai, betgi visiems po to, kai parašė, kokius, aš perskaičiau, labai gavau barti ir nuo savo padėjėjų, ir nuo savo draugių, nes aš pasiguodžiau, ir tą vakarą man buvo labai skaudu skaityti, ten žmonėms kas su tokia gyvens, taip toliau, arba ten aiškino, koks mano vyras, tai paskui labai mano viena draugė labai mane prajokino, sakė, Aušra, sakė, bet tikrai reikėjo skirtis, tu pažiūrėk, kiek moterų žino, koks tavo vyras. Suprastat, čia aišku, bet nesąmonė ir jumoras, bet kai žmonės rašo, kad jie, kaip jie įsivaizduoja, kas, tai čia pirmiausia, jie, gal truputėlį tegul sustoja ir pamasto, nes kai jie rašo, kad jie žino, koks mano vyras ir kokia aš, tai atrodo, kad jie pas mus, tiesiog gyveno namuose ilgai, tai aš liūdėjau, jų ten nebuvo. tai suprantate, tai, su tokia kažkokia tai dozė ironijos gal reikia priimti. Bet tai truko tikrai, galiu nuo širdžiai pasakyti, kokias 4-5 valandas. Iš ryto atsikėliau pagalvojau, kad iš proto išėjai, kad dabar jaudinėsi, ką kokie keisti žmonės rašo kur. O komplimentus jūs priimat? Šitas man yra sunkiau. Aš vėlgi dar kartą pasakysiu, aš esu iš tos kartos, kur komplimentų niekas nesakydavo. Aš pastebėjau, kaip jūs reaguojate, aš jums šiandien pasakiau kokius du, tada dar Facebook'e postą parašiau visai gražų ir aš žiūriu, kad o jūs iš karto kažkokį klausimą uždavėt. Aš tada pagalvojau, gal nesuprato komplimento, išplėčiau ir vėl kažkoks klausimas ar ironiškas teiginys. Ta prasme, aš gal... žinot, žmogus, kuris yra labai daug spardytas, aš nesu spardytas tiesiog, bet moraliai. Taip, iš tikrųjų, jis gal pasidaro labai toks jautrus, o kitas dalykas dar kartą vėlgi aš kartoju, kad amžius duoda daug visokių niansų. Mano kartos moteris dažniausiai yra nuolankesnės. Ta prasme, kaip ten, žino, kur moteris vieta. Tai aš tą labai gerai žinojau, kur moteris vieta. Aš iš tikrųjų daugybę metų buvau tas vienintelis žmogus, kuris plovė augino vaikus, uždirbinio pinigus darė ne todėl, kad mane kas nors vertė, o todėl, kad aš buvau stikinus, kad taip reikia daryti, aš dabar taip nevedaryčiau, tiesą pasakius. Aš pareikalaučiau, kad ir vyras. Koks skirtumas, ministras? Tai išeini į darbą 6, grįžti 12, tai grįžk laiku. Tai aš, o man net į galvą netėjo, o aš irgi dirbau, aš tarp kitko uždirbdavau tuo metu daugiau, net už jį aš vadovau BNS dideliam verslo naujienų skyriui, tai labai jau didelis darbas, tiek techniškai 12 valandų darbė, bet man į galvą neteidavo, kad dar vyro paprašyti ką nors daryti. Bet ne todėl, kad vyras to dėlis, o todėl, kad mane tai auklėjo. Ar tai protingas auklėjimas? Aš abejoju. Nes iš tikrųjų žmonės turi, ir galbūt tame ir yra paskiau problemos, kad jie nebeturi ką kalbėtis, nes vienas daro ten savo gyvenimą, draugai, ten įvykiai visokie ir taip toliau, o kitas pradeda ten skalbti ir lyginti. Ir kažkaip vieną kraždieną tu supranti, kad iš tikrųjų, ką kalbėti su to, kuris tik skalbė lygina ir dar dažnai yra privargęs. Tai čia iš abiejų pusių yra blogai.
ir iš vienos, ir iš kitos. Toks disbalansas. Nu, jis toks, nu, nesąmoningai jis pasidaro ne todėl, kad kas nors kaltas, o todėl, kad tokia nuostata ne visai teisinga. O jeigu dar į šitą mes įtarpinam vaikučius, anukus ir taip toliau. Bet paskui, labai yra, aišku, man irgi tas variantas Lietuvoje labai kartais pateikiama, kad jau moteristai turėtų ten sėdėti namuose. Taip, jeigu jinai nori sėdėti namuose. Manau, kad tikrai labai aukšto intelekto moteriai, turinčiai gerą išsilavinimą, sėdėjimas ir turinčiai vyrą, kuris gali patenkinti jos intelektualinius poreikius, sėdėjimas namuose gali būti didelė privilegija. Todėl, kad tu turi tada tikrai galimybę skirti savo interesams, tapyti, skambinti, nu, kas būdavo per amžius tos labai turtingose šeimose vaikščioti, domėtis menų. Yra tūkstančiai dalykų, aš žiauriai laukiu pensijos, aš užsimsiu vat to tad, kažkokiu ten gyvenimu. Tokiu, bet nu, aš neturėjau tokių materialinių galimybių taip daryti. Bet ta prasme, bet daugumai tai čia pasakos yra, daugumai tas įdėjimas namuose reiškia, kad jinai skalbs, virs valgyti ir dar galvos, kaip pigiau išskalbti ir pavalgyti ir pasidarys priedų prie namų. Tai nu, žmogus nėra priedas. Gerai, Aušra, padarysim pertrauką ir tada jau grįšime paskutiniai laidos daliai, o klausytojams primenu, kad čia svečiuojasi Seimo narė Aušra Maldeikienė. Grįžkite pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevičiu ir šiandien aš kalbuosi su politike, ekonomiste Aušra Maldeikiene. Tai jau paskutinė laidos dalis ir man labai įdomu sužinoti, kaip jūs... Ta meilė savo yra labai svarbus dalykas. Mes dar jos mokomės. Niekas mūsų šito neišmokė. Jūs sakote, kad ta jaunesnė moterų karta, jos kažkokios yra veržlesnės. O taip, man bet man atrodo, taip. Mes esam vis dar tose pačiose stereotipuose. Jūsų karta, dar kita, mums dar labai daug ką paliko, labai daug užduočių. Ir kaip jūs tos meilės savo mokotės? Kokie yra būdai ją reikšti? Aš net nežinau, aš galbūt jūsų kartoj, grįžtant nuvos atgal ir tada einant prie klausimo tiesiogiai, aš gal jūsų kartoj matau vieną tą nemeilę sau truputėlį, kad jūs kartais visos labai per daug stengiatės būti tokios gražios, kaip jūs norėtų įsivaizduoti, kokios jūs turite būti gražios. Kažkas nustato, kokio tu turi būti storio, pločio, taip toliau, nu žinot ką, į save pasižiūrėkite, kas nustatinėjate. O čia labai įdomus dalykas. Nes, suprantat, mano kartoj, va, tos jūsų laikai grožio, to nebuvo. Ne. Mūsų kartoj galbūt labiau buvo va, tas būtent žinok savo vietą. Tu turi ten gerai mokėti kepti, virti tokios mažiau ne tokios turtingos, nu, arba tiesiog tokios apylygės visuomenės. Tai yra gera mergaitė, turi turėti gerą išsilavinimą, ten būt baigus universitetą, čia aš apie tą aplinką, kurioje aš užaugau. Ten nekvestionuojamas klausimas, mano aplinkoje buvo aukštasis mokslas. Nu, ištekėti, nes kai aš tekėjau 20 metų, tekėjau jau ketvirta buvo klasėje ir netgi labai galvojau, kaip gerai neliksiu senmergė, nes jau buvo arti senmergystės. 21 yra senmergystės. Man buvo 20. Mhm. Tai aš manau, kad čia yra absurdas. Va, čia yra absurdas. Tai labai gerai, kad jūs biški nukėlėte tą. Bet per daug nenukelkite irgi, nes vaikai turi ginti adekvačių laikų, o neinant į pensiją. Mes dar stengiamės į tą patį sijoną sutilpti. O jūs pasidarote iš savęs kartais, vat, tikrai toks jausmas iš savo padėjėjų, tas vat, išlaikymas to etaloninio tokio grožio. Man labai patinka, aš su malumu vaikštau sporto salę, kai turiu laiko, ir man žiauriai patinka ten visi treniruokliai ir taip toliau. Bet aš nu, ir labai mėgstu, kai žmonėm patinka ir jie vaikšto. Bet jeigu jie vaikšto todėl, kad tai yra visuomenės spaudimas, tai jau tada nėra gerai. Aš tai noriu pasakyti, kad nėra prievolės būti sveikai, gražiai ir laimingai. Nes va, tas etalono siekimas, jisai kartai žmogų gali padaryti nelaimingų. Tai neverta dėl tos stangraus užpakalio tiek vargti? Ne. Vargti turbūt tik tai dėl stangrių smegenų. Tai va, ir atkreipkite dėmesį, dar nekarto neskaičiau teksto, kur sakytų, ką reikia daryti, kad vat, jeigu rašo apie tai, kaip reikia išsaugoti sveiką protą, tai paprastai, kaip ką atsitikti, kad nesusirgtum Alzheimerio. Nu, kai jau tau 60 jau pradeda rūpintis, ar tavo protas liks. Tik jau tada jau post factum visien Alzheimerio gali susirgti, nes niekas nežino, nuo ko tu jo susirgi. O vat tas jaunystėje, nu, jau ten, nu, kad jau ten labai įtiktum visiems, tai aš galiu pasakyti, kad netgi turėčiau tokią lengvą čia ironišką pastabą. Aš norėčiau, kad jinai būtų primta kaip ironiška, bet manau, kad joje gal ir yra
kažkoks racionalus grūdas, kai jūs labai nepaprastai daug laiko skiriate, aš kreipiuosi dabar į jaunas moteris, savo ten užpakaliukų grožių ir ten, kad jau viskas labai suėtų, ten visi tie išmatavimai, tai žinote, jūs gali pasirinkti tas vyras, kuriam reikia ne jūsų, o reikia jūsų išmatavimų. Tai vat čia atsitinka tas, tiesiog jūs tam tikra prasme duodat signalą, kad jūs žaisite pagal kito taisyklės. Taip, jeigu jums pačiai tai labai patinka, tai viskas ok. Bet jeigu jūs tai darote truputėlį save versdamus, o tai tikrai atsitinka, aš žinau. Kaip ir man, pavyzdžiui, ta mada ten valgyti, nevalgyti mėsos, ką noriu, tą valgo, koks čia dabar skirtumas. Daug įdomiau, ką skaitai, taip. Įdomesnė tema. Nes, nu, pavyzdžiui, kiek tų, nu, yra tokia, senstelėjusi trijų vaikų mamytė, kuri visur moko daryti virtinukus per televizorių. Nu, nežinau, kaip galima santykinai jaunai moteriai pasidaryti tokiai senai ir neįdomiai su visai išnekėti ir mokyti virtinukus, jinai net nejaučia, kokia jinai darosi neįdomi. Tai, tai tiesiog sustokime, mažiau šnekėkime apie kulinariją, savaime labai įdomus dalykas, ypač aukštoji virtuvė, bet tada tam reikia skirti be galo daug laiko. Tai, yra. Tai aš manyčiau, kad čia yra. O dėl meilės sau, na, aš iš tikrųjų, aš į tą dalyką gal labai kažkaip profesionaliai pasižiūrėjau. Aš jau gana daug metų vaikštau pas psichoterapeutą. Iš tikrųjų, nuostabiai praleidžiu laiką ir pakikenu. Dabar jau iš tikrųjų ten jau ir aš kažkaip ir apie save geriau įsivaizduoju. Aš labai gerai žinau, kuriuose vietose gali būti tos problemos, kurios, nu, manyje įdiegtos, va, tas, pavyzdžiui, komplimentų negirdėjimas. Aš iš karto stengiuosi juos numesti tam tikrą lengvą autoironiją, kad nedaug dieve nepasirodytų, jog galbūt mane norėjo įskaudinti ir tada aš įsiskaudinsiu. Bet dabar jau daugiau yra liekamieji reiškiniai. Aš iš tikrųjų čia jau daugiau tiesiog išmoktas. Elgesio stereotipas. Tiesiog galbūt vis dėlto kalbėjimas su kitais žmonėmis ir iš tikrųjų va, tas vakariečių vaikščiamas pas psichoterapeutus, jis gal nėra toks kvailas. Nes tu pamatai save iš kito kampo, kaip ta knyga man kažkada pasakė, kad gal žinai, jeigu tu jau moki pinigų žmogui, kuris tai ne tavo kambarių tvarky, tai gal jau netvarkyk, nu tas gal jau tu turbūt ir sustok, nes iš tiesų kokį tu signalą duodi, tu nori būti geresnis negu tu esi, nu taps, nes šiaip rūbų niekad neišmėtau, bet ten kokia lėkštė, nu. Aš pavyzdžiui ilgai mokysiu, va man meilės, kad aš supratau, kad aš save labiau myliu, prieš kokius 10 metų aš ilgai dirbau su savim, kad vakare galima nueiti miegoti neišplovus lėkščių. Nes mane vaikystė išmokė, kad negalima eiti miegoti, net jeigu yra svečiai, antrą valandą tu visas pervargęs, eini ir plauni lėkštes, nes negalima eiti gulti, mano mamytė visą gyvenimą taip ir pragyveno. Negalima atsigulti, jeigu namai yra netvarko ir lėkštės nesupla. Galima atsigulti. Galima ir nieko nesitiks. Ir net įmanoma užmigti. Ir užmigti, ir dabar jau gal ir mėgų. Dabar ir mėgų kartais, ir nenoriu, ir neplaunu. Ateiš ryt ir išsiplaus. Šiaip tam yra tokios dėžutės vadinasi. Indaplovės ten, jeigu, bet jeigu tingu indaplovė dėti lėkštės, tai ir nedėkit, teikit mėgot. Tai vat, tokių vat smulkmenų iš savęs. Nes dažniausiai nemeilė savo atsitinka per tai, kad tu tiesiog apsikluiti tokiose smulkmenose, juk kiekis auga. Bet aš jau vis dar turiu visokių kitokių su lėkštėm susidoroju, bet nesusidoroju su kokiais nors. Man labai sunku pasakyti ne kitiems žmonėms. Nu, parašo ko nors ir man labai sunku pasakyti ne, nu ten. Nu, ką nors padaryk. O po to paaiškėjo, kad ir padaryti negaliu, ir laiko neturiu, ir gėda. Nu, ir tai irgi tai kažkaip po to tada save niekini, ir tada jau nemyli savęs. Pervargstat? Tai, nu, pervargsti. Tai man atrodo, kad tiesiog reikia šiek tiek save saugoti, labai pagalvoti, ką gali ir ką nori, daryti ką nori. Ir jeigu vis dėlto nutari, kad nenori, tai nenorėk. Aš prisimenu, kad mane vaikystai bardavo, jeigu aš skaitau knygą ir nutariu, kad man netinka. Arba nepatinka. Vieną kartą aš prisimenu, gerai, man koks 13 metų buvo. Aš pasimėjau Hugo 93 metus. Žiauriai sunki knyga. Visiškai ne 13 metų mergaitai. Perskaičiau turbūt ketvirtadalį ir tai pastarė nuobodu. Aš ten nieko aš jos nesupratau nieko. Ir mane privertė iki galo skaityti ir aš prisimenu, kad aš skaičiau ir verkiau. Ką tėvai šituo pasiekė? Nu, gal, kad reikia daiktus baigti iki galo, bet tuo pačiu, kad tu galėtum baigti iki galo,
tu nepadarei kažko, ką tu galėjai padaryti. Tai, manau, nebuvo pats protingiausias tėvelių žingsnis. Jie norėjo gero, bet mes visada norėjom gero. Bet čia panašiai ir su maistu, kai jie liepia pabaigti visą laiką. Man irgi buvo naujas etapas. Knygas dabar jau irgi numetu, kai man nepatinka. Nutariu, ir kad iš nemanau. Kino salės išeinu, jeigu filmas kažkaip ne. Irgi labai. Aš kažkaip mėgstu kiną, tai kartais ir kvailus pasižiūriu filmus. Bet taip, o, tiesiog kartaisgi gali būti puikus filmas, bet ne tavo. Arba ne ta nuotaika. Arba tau tiesiog kažkas, O kalbant apie knygas, ką jūs skaitot dabar? Aš skaitau iš tikrųjų labai įdomią knygą. Pavadinimas labai paprastas, Martinas Liuteris. Autoriaus neprisimenu, britas kažkoks, tai brolis labai parekomendavo. Tai yra knyga apie reformaciją. Perskaičiau dar nedaug, turbūt kokį 30-40 puslapio, knyga gana stora, tai man sunku pasakyti, kokia jinai bus. Bet tai yra įdomi knyga visom prasmėm. O jeigu jau šiaip ką skaičiau, ką tik baigiau knygą Fanagano, Siauras kelias į tolimą šiaurę, manau, kad yra absoliučiai must read, tai yra absoliučiai privaloma perskaityti knygą. Jeigu turi daugiau negu 45 metus, gal jaunesniam žmogui negali būti pernelyg komplikuota, kartais galbūt net ir kažkokia tai labai tokia sunki. Nes paskui tu į gyvenimo galą supranti, kad taip vadinami sunkus dalykai kartais yra tiesiog labai mieli. Tiesiog keičiasi perspektyva. Kaip ten sakė, nesenai mūsų ministras, koks požiūrio kampas bus. Tik į mokesčius, tai reiktų vienu požiūriu. bet jau į knygą, tai be abejo. Tai va, ta knyga man turbūt yra viena iš tų, kurią jau ten visaip ilgai ir rimtai skaitysiu dar ne vieną kartą. Tikriausia labai gera knyga. O vat, ne tikriausia labai gera knyga, labai gera. Iš tų knygų, kur tave pakeičia, tu truputėlį kažkaip suvoki kažką tai daugiau. Labai gera knyga. Mm-hmm. O aš dabar pradėsiu kokį trečią kartą. Simone de Beauvoir, antroji lytis, tikriausiai skaitėte. Esu skaičiusi, bet senokai. Aš kažkaip man gal dabar jau net beveik būtų, aš skaičiau gal prieš 20 metų, kai čia prasidėjo tas jau toks labai energingas feminizmo judėjimas. Tas toks atvažiavo ten pas mus tokia Gruodis iš Kanados, jauna moteris. Paskui jis vėl grįžo, man atrodo, į tėvinę. Ir aš tada vat kažkaip daugiau skaičiau ir man labai kažkaip buvo pasidarė lyg ir įdomu. Bet dabar jau nepamenu detalių. Aš truputėlį tose knygose tokį jausmą turiu. Vis daugiau toks neintelektualinis, o emocinis santykis su to reiškiniu. Kai tu per daug kreipi dėmesį į savo lytį, tu save susiaurini. Mes esame vis dėlto, mano supratimu, mes pirmiausia žmonės, o paskiau lytis. Ir kada tu labai akcentuoji, kad tu esi turi kažkokių problemų dėl to, kad tu turi tą lytį, taip tave socialinės rolės išmokina, bet tave gali išmokinti socialinės rolės, neturėti socialinę rolę. Aš, pavyzdžiui, nuo vienos minties, kad nors sekundę galėčiau būti vyru, man pasidaro bloga. Mhm. Ir aš esu kalbėjusi su daug moterų, kaip ta sako, visos moterys norėtų būti vyrais. Viešpatė, man atrodo, pats baisiausias pasaulyje dalykas būti vyru. Aš turbūt turiu tą labai tokią autentišką malonumą, man žiauriai patinka moterim. Mano mamytė man yra pasakius, kadangi jos nėra, tai aš leisiu savo cituoti, nes aš necituočiau, jeigu jinai būtų gyva. Jis yra vieną kartą man pasakius, tu nesakė, net neįsivaizduoja Aušra. Aušrytė, jinai sakė, dar aš buvau tokia turbūt vadinama Aušrytė. Ir jinai sakė, ir aš labai man įsidėjau galvą. Tu sakė, net neįsivaizduoja, kokia aš tą dieną buvau laiminga, kad aš moteris, kai aš tave pagimdžiau. Tai aš to tokio, aš neturiu dukros, galbūt čia irgi dar yra toks, turiu du sūnus. Bet tas buvimas motina, man žiauriai patikdavo savo vaikų laukti, aš visai ten džiūgaudavau, man tikrai labai, man labai patiko auginti mazus, aš žiauriai norėjau turėti daug vaikų, bet mano vyro buvo ganas griežtas pareiškimas, kad jis tikrai norėtų du užtenka. Net vieno jis taip jau kažkaip linko, bet ta prasme man norėjusi, tai aš turiu to, bet jeigu aš neturėčiau, nuo to kas nors būtų kitaip, ne, tiesiog būtų kitaip, tai man, pavyzdžiui, labai simpatiškos kai kurios moteris yra ten pas mus keletą, kurios aiškiai pasako, aš nenoriu turėti vaikų. Ir netoriu, ir gerai gyventi, irgi gerai. Visaip gali būti. Taip, visaip gali būti. Bet man atrodo, kas yra mūsų visuomenės problema, kurią reikėtų išnaikinti, valyti iš savęs. Ir visos būtumėm laimingesni. Priimkime, kad mes labai skirtingi.
tada mes tiesiog, nu, natūraliai būsime laimingesni. Labai gražu, Aušra. Tai ir pabaigsim su šiais žodžiais laidą. Ačiū Jums, kad atėjote. Dėkui. Man buvo labai gera su Jumis kalbėtis, o klausytojams primenu, kad čia svečiavosi Aušra Maldeikienė, ji yra politikė, ekonomistė, visiems puikiai gerai žinoma. Gražaus Jums trečiadienio ir iki kito trečiadienio būkite laimingi. Iki. Pasimatymai.